Vilniuje vaivorykštės vėliavos, spalvingi autobusai ir Lietuvos gėjų lygos piketai. Prie Rusų ambasados ir Seimo išskleista 30 metrų vaivorykštės vėliava. Gėjų lygos nariai sako norintys atkreipti dėmesį į įvykius Čečienijoje, kur seksualinės mažumos persekiojamos arba net žudomos. Taip pat prašoma lygių teisių ir Lietuvoje gyvenančioms seksualinėms mažumoms. Prašoma įteisinti dviejų tos pačios lyties asmenų partnerystę. Ta proga sostinės rotušė taip pat nusidažė vaivorykštės spalvomis. Mes norim pareikšti ir Rusijai nusiųsti signalą, kad mes stebėm šitą procesą. Mes raginam mūsų vyriausybę taip pat prisidėti, pasipriešinti šitai situacijai ir padaryti taip, kad žmonės, kurie turi pavojų išlikti gyviems, būti nužudytiems, kad jie turėtų galimybę pasislėpti Europoje. Aš esu už lygias teisės ir tiesiog noriu Lietuvoje, kad jinai būtų tolerantiška visiems. Homoseksualiems vaikinams arba, pavyzdžiui, trans asmenims yra sudėtingiau. Aš galiu su savo mergina eiti gatve ir laikytis už rankų. Mes labai retai susilaukėm replikų paskutiniu metu. Dažniausiai tai būna vakare, kokia nors ten mašina su muzika pravažiuoja, yra prie kelias, bet ir mes tiesiog būnam, ne, gerai. Konkrečiai apie vaikus aš dabar galvoju, jeigu vaikai pradeda klausinėti, kas čia yra per renginys ir kas čia vyksta, tai nežinau, kaip paaiškinti. Tai aš labai tikiuosi, kad kad nuos mes prieisime iki tos ribos, kai tiesiog galės eiti, na, pavadinkime, vyras su žmona su vaiku, šalia eiti porelę su, tarkim, du tėčiai ir dvi mamos, ir lygiai taip pat net nesukels nei menkiausios reakcijos.